Rodrygėšas, čia jis aišku nepavojingas. Net ir Hendofo nepavyksta sužaisti Brazilui. Timas Lambrechtas, Stebekas, 3 taškai, rezultatas lygus. Jonava kol kas be tolimų metimų, Nevėžis pataikė 2 iš 5, perima kamuolį Lambrechtas ir čia 2 baudų metimai, bet gesinti metimą užgesino, bet turėjo pasižymėti 2 taškais. Na, tik kuklus, 10 taškų, 7 kamuoliai, 16 balų. Šiandien ir savo auklėtiniams tą akcentuos, kiek tik tai Rodrygėšas bus aikštelėje, žinoma. Lambrechtui atšoka kamuolys. Na ir jau šiai greta Jonavos suolelio. Na ir kas ten žino, galbūt su juo anksčiau ir vėliau susitars Jonavos komanda, o čia Lambrechto šau. Lambrechtas. Vienas. Ir taiklus metimas nesugraibo kamuolio laksą. Dar vienas šansas Nevėžiui ir Timas Lambrechtas. Praleido, išmetė Jonavos komandos gynybą. O čia tuo pačiu atsako Deivisonas ir laksos. Mas Lambrechtas. Deivisono perdavimas Lambrechtui, šis Petrilevičiui. Petrilevičiui Žagarui. Žagaras! Ir ką išdarinėja Timas Lambrechtas. Toltas kamuolys. 2 taškai, pražanga varžovui ir galimybės surinkti. Ir štai čia. Jau. Lambrechtas, wow, kokį šokį sušoka su Geretu. Ir atlieka rezultatyvų perdavimą Žagarui, 3 taškai. Gražiai suvaikšto kamuolys, svečių puolime, Valeika sustabdytas be pražangos. Lambrechtas skuba į priekį, Bičkauskis buvo užsiėmęs poziciją, bet Lambrechtas atlieka savo laik. Belgo duetas su Valinsku. Mažina skirtumą, į pasiruošę buvo svečiai. Klysta jie, Žagaras Lambrechtui, Lambrechtas laksa nespėja. Ir Lambrechtas baudžia. Tai kiekvienas laimėjimas ir pralaimėjimas tarpusavyje ten tikrai daug reiškia. Na, o čia grįžtame į Citadelio karaliaus Mindaugo taurės batalijas. Ir Nevėžis įsiveržia į priekį. Netaiklus Marcinkevičiaus metimas. Lambrechtas jam kamuolys nusileidžia. Į rankas. Ir čia mažai. Štai dabar keletas sako, jog Jonava dar laimės. Šiaip Jonava magiška komanda. Solidus žaidimas prieš Alytaus Wolves. Kova duota ir Šiauliams. 118 po 2 pratesimų, tarp kurių buvo ir metimas iš vidurio aikštės.